kažkaip tingi šis filmuoti, net nenoriu filmuoti. Bandysiu filmuoti, bet mažiau, nes filmavimas tiesiog eikvoja energijos daug. Taip. Šiandien bus ketvirta gyvenimo. Negalimai jau bus tikrai ketvirta gyvenimo. Yra jau vyksta ketvirta gyvenimo kelionė. Praeitos 3 buvo. Pirma kelionė iki Drevernos ir atgal. Tas buvo 180 berods 4 kilometrai, pamenu tiksliai. Antra gyvenimo kelionė buvo į Raudonės pilį ir atgal, tai buvo 188 kilometrai ar 187, nepamenu tiksliai. Ir trečioji buvo į Klaipėdą, Nidą, 3 dienas ir namo. Na, irgi buvo trečia gyvenimo kelionė, nes tiesiog į vieną galą tiesiog 100 kg važiuoju ir paskui nakvoju ir kitą dieną dar toliau važiuoju. Nu ir dabar ketvirta kelionė. Tokia viena iš sunkesnių tikrai kelionių. Mašina parvažiuoju, nenoriu filmuoti. Nutraukė mintį mašiną. Vienu žodžiu, dabar ketvirta yra kelionė tokia didelė. Ta kelionė sudarys 200. Pradžiai planavau 197 iki 200 vienu žodžiu. Kad būtų 200 kažkas. Paskui pamačiau, kad Rietave nėra normalių restoranų yra, bet norėjau lauke. Buvo pizzerija, bet ten brangiai buvo. Ir per didelės porcijas man būtų. Numini 120 kg ir paskui per minką atgal prisivalęs, tai ne, ačiū. Tai radau kažkokią kavinę, restoranus, nežinau, bet biškį už Rietavą 6 km pavažiavusi viršų Lietuvos. Na, aš taip gaudavau į viršų Lietuvos, kad man neįma aiškinti taip. Aš kaip teleskopą matau jau. Teleskopų kompasas jau matau, kaip važiuoti mintinai. Vienu žodžiu 6 km į viršų nuo Rietavo reikia važiuoti. Tai ten yra cepelinų, visokių patiekalų ir nebrangiai palyginti. Ir, pavyzdžiui, galiu aš vieną cepeliną pasimti, nors ten didelis cepelinas. Tai man užtektų tikrai vieno cepelino kažkokį, nežinau, kavikės ir kažko dar desertą kokį gal. Jei tilptų. Reikia cukraus. Tai jo. Triniai priskroviau 10 batonėlių, gal net 11. Nes ryte tiesiog krovau galvoj. Paėmiau vieną dar Snickers batonėlių. Nu, gal prireiks, o gal ne. Reikia visą laiką gal maistą priskrauti, nes kai variau į Raudonę, priskrovau per mažai. Ir paskui trūko man jau. Tai taupiau realiai atsargas. Biškį vandens dar įsipyliau pusę litrą į kuprinę, nes šiandien pranešu 62 karščio. Nu, nėra karščiausia temperatūra, per kurią esu važiavęs, bet vis tiek karšta ir vėjas mažas. Dabar yra 15 laipsnių. Nu ir šilta, bet biškį dar šalta važiuoti. Apsimovau ilgom rankojom maiketą. Paskui persimusiu į trumpom rankojom, jeigu įsidėjau. Nu, tikiuosi įsidėjau, nu, aš pamenu, kodėl. Jeigu neįsidėjau, nu, tai šakės, nu, šakutės. Tai neįsidėjau. Kas dar? Ai, sukilimo 600 metrų ar 500. Nu, čia 200 km, čia tiek turbūt realiai. Čia mažai palyginus kitose šalyse, pavyzdžiui, kaip jeigu važiuočiau 200 km Vokietijai,
ar Austrija, ar kažkur kitur, daugiau, čia Lietuvoje į tą pusę link Žemaitijos, tai pavažiuoju, matai. Į Žemaitiją važiuoju, Tauragės rajonas. Dabar minu link Graudenio. Ai, dar pamiršau ką pasakyti. Šis aš žadėjau atsikelti 3. Buvau išminsiu 4. Ne, bet kažkaip girdėjau žadintuvą. Paspaudžiau snooze. Išjungiau tiesiog ten žadintuvą ir toliau mėgau ramiai. Tai paskui kažkaip ar kūnas sureagavo, ar kažkaip atsikeliu, galvoju, ai, nu gal pamiegau dar 10 minučių. Žiūriu laikrodį. Po 4:10. Žiūriu, jau saulė to įkės. Tai iškart greit iš lovos, tai šokau, apsirengiau, jau sumažinau pasidaryti kakavos. Viską vandenis prisipyliau ir išvažiavau po 4:44. 4:44 realiai. Tai ja. Tik išvažiavau, po kokių 10 minučių pradėjo kilt saulė. Tai ar gerai, kad vėliau išvažiavau, ar blogai? Gal ir gerai, kad vėliau. Nu, į minusų bus karščiau tada. Bus ilgiau minti karštyje. Bet palei grafiką tas Rietavė restoranas atsidaro 11. Eik, tik gražiai. Pasaka. Rietavė ten atsidaro 11 valandą, tai iki Rietavo kiek 100 kilometrų, 120. Ne, iki restorano 111 gal. Kažkas 110 gal. Tiksliai nežinau. Tai dabar minti turėčiau geras 6 valandas minti. Tai gal 7, jeigu ramiau. Tai 6 valandas minimo, tai būčiau 11. Ne, dabar jau 6 bus, tai 12 būčiau. Kas gerai yra. Bet tai žinai, kad 6 valandas be sustojimo tikrai neminsiu. Žvekšnai, ką veikia sustojasi tikrai iš aparato. Nes tikrai reikia energijos. Vis iš vis mėgau 3 valandas, ne, 3,5 valandas mėgau. Tai žiūrėsim, kiek energijos bus man. Nu ką jau. Suksim link Draudenių. Saulė jau normaliai kyla, jau 16 laipsnių. Stengsiuos nežiūrėti į kilometrus, nes kai variau, rytam video matyt, kai variau į Medvėgalį, aš kilometrus, pavyzdžiui, nuo 90 kilometro, net neišjungiau tą kilometražką, nematyčiau, išsijungiau kilimų. Nes ten daug sukilimų buvo ir norėjau matyti, kaip atrodė. Ir iš viso pamiršau apie tai. Paskui važiuoju, galvoju, įsijungsiu pažiūrėti, kiek kilometrų važiuoju, 140 jau buvo. Tai tiesiog, ar 103 buvo, bet tiesiog galvoju, kaip čia numyniau, taip atrodė, tipo, mažiau numyniau. Čia realiai, kaip tik, gal geriau yra nežiūrėti kilometrus, nes tiesiog nežiūri ir nežinai, kaip numinsi. Nu, kai žiūri, galvoju, oi, jo, dar 1 kilometrą numiniau, oi, kiek čia 10 numiniau, 20, nu, tu skaičiuoji, nu, ir blogai. Esu matęs, kai kiti žmonės, esu girdėjęs, kai kiti žmonės sako, jog nežiūrėkit kilometrus, jeigu didelis atstumas vienas, tiesiog nepadės kelionė. Stengsiuos nežiūrėti kilometrus. Gal ir gerai, kad aš filmuoju tą kelionę. Paskui nefilmuočiau ir gailėčiaus gal. Tai
Kodėl esu pikto nufilmuosiu kelionę savo į ateitį. Pasižiūrėjau, kai suaugęs būsiu, pažiūrėsiu, kokias didinybės darydavo. Daug 212 kilometrų. Kiti bepročių vadina mane. Su to 212 kilometrų. Tai čia kaip nuo Klaipėdos iki Kauno. Ta, važiuoti. Žiau. O kačiuks, laukose veikia kažką kačiuks. Nesimato per kamerą. 100 kilometrų jau čia, wow, buvo man. Nu gerai, 50 jau ten, ne, 20 jau buvo čia. Man iki Tauragės buvo jau, wow, mintis. Tada, pavyzdžiui, va, Draudeniai. Irgi. Draudeniai man irgi, wow, jau ten 5 kilometrų pirmyn atgal, nu, čia kosmosas buvo. Dabar jau 100-kas, jau taip, normaliai. Nu kaip pirmą 100-ką numyniau, nesau, kaip tragedija buvo. Myniau ten. Net nežadėjau iš visą 100 minti. Eksprontą viskas vyko tiesiog. Galvojau tiesiog iki Tauragės numinti. Jas. Paskui kažkaip užsikabinau. Ir pradėjau minti. Kažkaip mažas atstumus myniau. Ne. O gal ir didelis pradėjau minti. Nes man labiau dideli atstumai. Patinka kažkur važiuoti, pavyzdžiui, aplankyti kokį Niujorką, pavyzdžiui, Viešvilę, Šilalę, Šilutę. Norėjau tiesiog aplankyti visas miestas, pažiūrėti, kaip skiriasi jie. Tiesiog gamtos grožį, pavyzdžiui, prie Šilalės skiriasi žiauriai. Dar labiau važiuojant link Rietavo, tai iš viso kitaip. Įdomu pažiūrėti, kaip skiriasi. Ir gražumas, aišku. Grožis, bet gamtos labai patinka. Jep. Gandrai vaikšta. Gražiai labai. Rulonai dabar. O, gandrai. Karvės, gamta, lietuviškas kaimas. Reikia labai lėtai mintis pradžiai. Bandysiu laikyti vidutinį 18. Kai prasidės keliai nuo Šilalės, tie baisūs mano nemėgstami. Pradėsiu iš visą mintį, didesnį tempą didinsiu, aišku, nes bus arčiau namų. Kiek aš jau filmuoju čia? 11 minučių rimtai. Ne, tai jau realiai 11 minučių keltis turės. Bent montuoti biškai nereikės. Atsilizuoju tas atims jėgas. Šunis. Draudenis. Tabakuojas. Bėgu. Aktor. Aš ramiai važiuoju, net nemačiau nieko. Ir išgirdau nagus ant plentų. Atsisku į dešinį vilkinį šuo. Tas aviganis toks. Bet senas. Atsisuku, žiūriu vilkinį šuo. Ir jis bėg link manęs. Ir loja. Ir žiūriu, dar antras kažkoks pabėg, tas antrą gal nuo antro ir lengvai pabėg gal. Bet nuo to vilkinio važiuoju
vis varau į kairę pusę kelio. Važiuoju, nes aš kaip supratau, tikrai, kai jis nevarė prie ratų, kad ne prie kojų nevarė. Jis buvo, pažiūrėjau, dabar kaip draudenis, aš variau taip, čia šuo išlindo, aš pradėjau lėkti, spaudžiau ir jis artėjau link kairės kelio pusę. Jis tiesiog kokį gerą pusę kilometrų, žiūriu, 3-3 iš vien varo įloj, bėgdamas. Paskui jau pasidavė, atkrit. Bet einu šikt. Vilkinį šunį pamatyt, kad tave vėjus augalai, viskas, GG. Jas. Nemaloniai, tikrai. Tai darom pirmų 30 km. Tiesiog kojas atims jėgas vis iš kojų. Esam vainutę. Gerai, ne. Pakį žiūrėt kilometrą, bet to ne. Ne, gal dar iki Žemaičio nuomonės pažiūrėt. Tai būsiu tam pažiūrėsiu. Važiuojam toliau. Jau kiek? 20 laipsnių. 7 ryto. Šilta. Šį šalyje. Paukščiai tup. Ai, varniš. Kažkokie paukštukai. Aštuonis ir jau 24. Jo. Pradės kilt nuo 8. Kalniuką kilo. Jau netoli turėčiau būti Švėkšnos. Čia Vilkų kampas bus, man regis. Kažkoks miestelis. Iš praeito karto pamenu. Jo. Vilkų kampas. Kažkur bažnyčia jau turėtų matyti. Kažkur. Arba dar ne. Bet jau netoli ir. Jau kyla. Kyla saulutė. Švėkšna pasiekta. Einam ką veikęs dabar prie bažnyčios.
spėja. Kiek minutų? 67. O, prie bažnyčios. Rūkšnuoju. Ekspreso daugiau papasinau. Nes tos 3 valandas mėgo, tai... O čia gerą pavysį radau. Prie bažnyčios. Tiesiog po medžiu. Ten turgus vyksta. Turgus. Atsigersiu ir minsiu toliau. Naujais keliais dabar minsiu jau. Neeksplorintais keliais. Išminu. Minam toliau. Kyla temperatūra žiauri. Buvo 2,8, biškiam pavėsi pažiūrėjau, tai nukrito iki 2,7. Mano tipo keliukai yra Pavėsis, Nuokalnį, Kalnį, Pokiai. Man patinka tokie keliukai. Posūkis, varai, sleidi kylių, įvarai. O ne pievos kažkokias, kur giedrai, žinai. Giedrai, nėra pavėsio, saujų kaitinta. Gerai, man dabar kaitina žiauriai. O, Jėzau. Veiviržėnai. Veiviržėnai ar veiviržėnai? Man regis veiviržėnai bus. Veiviržėnai. Jo, gal taip tarės. Veiviržėnai. Ne veiviržėnai, o veiviržėnai. Nežinau. Veiviržėnai. Ar iš vis taip, man įdomu. Ar iš vis gerai pasakiau? Veiviržėnai. Veiviržėnai. Nežinau. Va, pavėsis, va. Duokit man tokių. Va, veiviržo. Ichtologinis kažkoks. Nežinau, kažkoks parkas. Drausins, nežinau. Ichtologinis kažkoks, žiūrės. Ichtologinis drausinis. Kietai. Mažai mašinų. Po 9-14. Kas čia? Paukštis. Rasta matė šitą. Ožys ant mašinos, ant audinės.
Beržas. Įkalnė ir nuokalnė. Kaip įdomiai atrodo. Saulė kaip čia gerai. Man toks kelias, jei būtų viso kelio, visą kelionę, tai išvis būtų pasaka. Na, aišku, paviesio norėčiau biškių. Čia saulės kliūna išvis daug. Rūdgalviai. Skalniuks. Ai, duobė, sarupkės. Buvau sustojęs, kokiam 10 minučių ant pavėsio miške, nes žiauriai karšta, kepina. Jau biškai, per daug ant saulės važiavau, norėjau sustoti tikrai. Nesveikia paskui. Dar atsijungsiu paskui. Iki Klaipėdos 40 kilometrų. Eik, tu savo. Stati įkalnį. Rietavas 14. Jau netoli. Let's go. Kiek geresnis kelias bus. Aplankiau Kapstato ežerą, įdėsiu nuotrauką. Sustojau pailsėti, nes vėl saulės bus ten daug. Dabar pavėsiu, pailsėsiu ir varys toliau. Nauja apskritis atrakinta su dviračiu. Telšių apskritis, Rietavos savivaldybė. Nice. Pagaliau. Kažką naujo atrakinau. Einu savo, pagaliau. Pagaliau. Čia Klaipėdos rajonas ir apskritis. Nice. Let's go. 2,8. Let's go. Toliau varom. Radau gertuvę. tą laikiklį ir gertuvę. Tas sunkus labai metaliukas. Tas metalas realiai gertuvės sunkus žiauriai. O čia gertuvė nuskrido. Tai galimai kažkam nepasisekė. Žiauriai nepasisekė.
Sveiki atvykę į Rietavą. Eina savo. Čia tai, vau. Vau. Karštis. 3-1. 31. Dar Rietavas. 32. Gerai, dabar reikia važiuoti link to restorano. Ja. Rietavas tiesiog. O, kokia bažnyčia. Reikia nufotkinti ir važiuoti toliau. Cepelinas. Kokie dydžiai. Eiktas, a. Sakiau spraitą. Leduką dar. Žadėjau kavos, bet... Spraitą kažkaip seniau. Graunas telefoną. Dviratis čia pastatyti. Gražiai erdvė tikrai. Viduj sakė, nenoriu viduj. Sakau, nenoriu. Ką galėčiau pafilmuoti čia. Kažkaip nenoriu viduj filmuoti. Nes žmonės ten sėdi. Tai ką valgau? Kertu šitą cepelino didelį. 0,5 kilogramą sveria. Ir dar pyragų užsisakiau obuolių. Tai jo. Geras. Va, 34 kilometrų 117. Tai vienu žodžiu pavalgiau, dar nenufilmavau, bet užsisakiau obuolių pyragą su ledais, cukraus bombą tiesiog reikėjo. Iš viso sumokėjau 12 eurų. Nu, palyginus sočiai pavalgiau su desertu, tai rekomenduoju. O, debesis išbando. Eik, tai gerai. Nuėjau tulkę, prispyliau vandens. Pilna bakai. O, žiūrėkit, jūra. Jūra! Geras. Tai, jo. Namo minti dar 90 kažkiek kilometrų. Tai pavalgiau, tai o Jezu. Pavalgius minti tai nekaip. Dabar minsiu prieš vėją. Plius vėl nežinomi keliai. Nežinau, koks eismas ten bus. Tada bus dar tos Šilalės kelias. Nuo Šilalės iki Tauragės nemalonus kelias. Tai ajajai. Dar namų ten keliai, tie kalniniai. 3 tokie sunkus kalnai. Tai jo, dar Rietavą nuvažiuosiu pažiūrėti, kas gerai yra. Rietavę pačiam pasivažinėti. Parkelis kažkoks yra gal. Šiaip su pasivažinėsiu, nes dabar yra 1 valanda. Dar turiu laiko tikrai. Ką dar norėjau pasakyti? Debesukų atsirado, nors tas gerai. Karštis tai nežmoniškas. Bet tai aš sugalvojau minti. Turiu minti labai, nes nepabėgsiu. Ką yra takelis. Dar labai gerai, kad takelis yra. Vidutinis greitis buvo iki 20,5 pakilęs. Bet dabar iškart kris pamatysit. Iki 19, gal net 18 nukris. Nes prieš vėją minti sunkiau ir pavalgys. Į dar mieste važinėsiu lėtai, nu tai. Nukris. Gerai.
Toliau min. Na. Parkas. Nu jo, didelis parkas čia yra. Ten važiavau į tą pusę į kairę. Kas čia? Ne, reikia keiščiau važiuoti. Jau geriau to pagrindinį važiuosiu. Ir viskas. O. Graži. Gražus parkas, daug medžių. Kas čia? Visur pilna posūkių, nežinau net kur varyti. O ten puls. Didelis parkas. Kietai. Sak tak. Va kam tie skirti, aš nelabai suprantu, va tie. O koks solelis. Vis dar kepino karštis. Normaliai kepino. Dar tikrai nežinau. Žiauriai Rietavas nustebino savo parku, nu tikrai geras parkas. Tai realiai Rietavas patiko dėl parkas. Wow, parkas tai, bet ir taip gražus miestas, gamtos daug yra, kas man tikrai patinka. Dabar reikia važiuoti namo. Link namų. Ne namo dar. Ate Rietavas. Viskas. Dabar važiuojam į Kvėdarną. Nefilmuosiu, nes karšta ir reiks susikaupt mintį. 35. Jaučiuosi, kai orkaitį keptas chicken nuggetsas. Žiauriai karšta. Plentas karštas, vėjas šiltas. Pavėsė jokia nėra. Ieškau pavėsę, gal rasiu. Vienu žodžiu minu 130 km numyniau. Tai jo. Aitra. Geriau kaitra nei aitra čia. 3-1, nu buvo 3-5, iš vien realiai laikės. Dabar biški pavėsis buvo. Tai jo, kas kokius 5 kilus, dabar tiesiog ant šalmo vandens nusipil, nutek šalmas visų pasiskirsta, per galvą pasiskirsta ir nutek. Nusilašinau kojų. Iki Tauragės kem 8, jo, 48. Iki Kvėdarnos 6, Šilalė 20 kažkiek. Nu tai jau, kai Šilalę pasieksiu, tai jau atrodys jau, oi, netoli. Iki namų 70. Nuvažiavau 140 kažkiek kilometrų. Nepamenu kiek, nes tink žiūrėti. Tai jo, minam toliau. Žiauriai karšta. Netoli Kvėdarna, gal stotelės vandens bus ten. Galėtų būti. Nes, nu, kad ir 3-1 atrodo, kai 30, nežinau, atrodo, jutuminė, tai 3-5 tikrai. Nes čia
Čia tiesiog kelias, laukai, nu nieko neina. Pavėsė nėra, nu jo, vieną žodžią min toliau. Kvėdarna. Eina šikt, karšt. Reikia sustoti, pailsėti. O eik, kiek jų daug. Ne. Nemėgstamiausias kelias, manau, tikrai. Nemėgstamiausias kelias gyvenime. Kelias, čia mašinų, fūrų daug, karštas kelias, kaitra kyla 3-3, atrodo 3-5, vėjas šiltas, pavėsio nėra. Na, norėčiau nusikeikti. Vanduo šiltas, jau viskas, vanduo šiltas yra, jau kai arbatinuks. Tai jo, minom link Šilalės dabar. Va, nors gražiai aplenkė. Čia lekia tos mašinas, užkinas tas kelias. Šitau pailsėti į pavėsį, bet kažkaip saulė atsirado čia. Tai pailsėsiu ir minsiu toliau. Indijos piliakalnis. Nu ką, mano rekordas persininkas bus už 3, 2, 1. Bum! Viskas. Persinaudas. Asmeninis rekordas. Pagaliau. Wow. Wow, wow, wow. Geras. 108-9 kilometrai. Wow, tiesiog. Negaliu patikėti, ką pasakiau. Tiek. Viskas. Eik tu sa. Viskas. 2, 2, 2, 3. Eina savo. Va.
Tai namų bus 2-3-5 tikrai. Iš viso 12 valandų minimum. Wow. Sukilimo. 794. Tai bus 800 iki namų. Nu jo. Vidutinis 19,2 km per valandą. Tai neblogai palyginus 203 km. Wow, to. Aš nustebęs. Apstulbęs. Nu tai, ačiū, kad žiūrėjot. Kita kelionė. Oi, dabar kelionė nebus. Reikia dar sumontuoti šitą vlogą kažkaip. Įkelsiu, nežinau, kada tą vlogą. Reikia medvėgalį man dar savėtinti. Jo. Reikalų daug. Jo. Labiausiai nepatiko man Šilalė. Nuo Rietavo iki Šilalės atkarpa. Ne, nuo Rietavo iki Pagalbos. Žiauriausia atkarpa. Kelias, nu buvo nuo Rietavo gal neblogas kelias, bet tiesiog karštis ir pavėsinė. Mašinų daug, fūrų daug. Dabar pilna musių, lent, visur į burną, į žandą, visur. Į kojas visą lent. Vienu žodžiu. Ačiū, kad žiūrėt, mėly žiūrovai. Ir viskas. Dar parodys kilometras bendrai. Viską rezultatas. Čia Strava. Va čia atsiras. Viskas. Ate.